tikslumas, tinkamas kiekis, tas auksinis viduriukas. O čia yra geriausias dalykas. Turi suprasti, kad ir išmesti iš savo galvos tą tipinį, tą minios mąstymą, kad daugiau yra geriau. Ne, daugiau nėra geriau. Daugiau tai dažniausiai daugiau ir problemų, daugiau atsakomybių prisideda, daugiau laiko atsiima. Nes daugiau, tu turi daugiau, tai dėl to turi daugiau ir investuoti tą. Todėl daugiau tikrai nėra geriau. Tai būtų galima argumentuoti, taip, daugiau pinigų yra geriau negu mažiau pinigų. Daugiau mergų yra geriau negu mažiau mergų. Taip, tu gali tai sakyti. Bet dažniausiai tai net ir šitose aspektuose daugiau nėra geriau. Nes daugiau atsakomybių, daugiau problemų. Mažiau irgi niekada nėra geriau, nes reikia vis laik daugiau. Vis laik tas mažiau tai turėti nepakankamai. Tikrai nėra malonu, nėra gerai. Dėl to yra geriausias tas tikslumas. Tiksliai, kiek tau reikia, nei daugiau, nei mažiau, tas auksinis viduriukas. Ir aš tau nedėliosiu čia dabar, kaip tu turėtum gyventi savo gyvenimą, būtent kuriuose gyvenimo aspektus šitas tinka pritaikyti ten. Ne, gyvenk kaip tu nori. Man tai nėra svarbu. Bet aš noriu, kad tu pasiektum gerus rezultatus. Rezultatų, kurie tave tenkina pačioj kačelkį. Kad tu galėtum pasiekti savo tą svajojantą formą. Paimti ir ją pastatyti tą kūną, apie kurį tu svajoji, kurio tu nori, kurio tu trokšti. Aš noriu šitą idėją pabrėžti būtent va toj gyvenimo srity. Tai yra kačelka, tai yra sportas, tai yra bodybuildingas, kultūrizmas. Šitoj srity, kur aš esu profas, kur aš esu ekspertas, kur aš nusimanau. Ir aš noriu, kad tu ją suprastum čia. Kad tu nešvaistytum savo laiko veltui kačelkiai, savo pastangų veltui, kad metais iš eilės atrodytum diena po dienos taip pat ir negautum tų rezultatų, kurių tu nori ir nesididžiuotum ir nesidžiaugtum pažiūrėjęs save veidrodyje pamatęs. Aš noriu, kad būtų atvirkščiai. Aš noriu, kad tu pamatęs save veidrodyje didžiuotumės ir toks galvotum, wow, čia aš, oho, koks aš achujenas. Va tai va, aš noriu, kad tu šitą pajaustum. Aš noriu, kad ir tavo tas darbas, kurį tu įdedi kačelkį, bandai tą formą pastatyti. Aš noriu, kad matytųsi vaisiai jo, kad tu matytum jo vaisius, kad kiti matytų šitų tavo pastangų, šito investuoto tavo laiko vaisius, matytų kiti. Turbūt tu esi girdėjęs garantuoju, kad esi girdėjęs apie overtraining, persitreniravimą, darymą per daug. Daug kas labai galvoja, aš irgi buvau vienas iš tų žmonių, aš galvoju, kad nieko čia baisaus, nieko čia ypatingo. Ne, tai labai baisus dalykas. Tai tu tiesiog darydamas daugiau, investuodamas daugiau laiko, gauni mažiau ir tu net prarandi tai, ką turi. Kūnas taip neveikia, kad tau reikia dar jį vis stimuliuoti augimą, stimuliuoti. Ne, jam užtenka duoti bam, kaip knopkę pajungi, kad įjungt šviesą. Ir stimuliuotas augimas, viskas, tau nereikia daugiau. Mažiau padarysi, tu nestimuliuosi to augimo. Ir tai nebus geriau. Irgi nepasieksi tų rezultatų. Todėl tu turi tiksliai tą vieną, tą auksinį viduriuką atrandi, bam, stimuliuotas augimas, viskas. Daugiau bus tik blogiau. Tau daugiau nereikia. Mažiau, tu jau mažiau nepadarei, tu jau padarei tik tiek, kiek tau reikia. Čia yra labai svarbu, jeigu tu nori progresuoti. Taip, tas high volume treniravimasis, kur daug darai, taip jisai veikia. Taip, net yra įrodymai, kad puikios formos yra pastatytos. Bet jie tą patį galėjo pasiekti greičiau, su mažiau išleisto laiko, su mažiau išleistų pastangų ir net jie geresnį net formą galėjo pasiekti. Jie daugiau galėjo pasiekti, darydami būtent tiek, kiek reikia. Aš einu 3 valandas per visą savaitę. Eičiau mažiau, man neužtektų. Eičiau daugiau, aš persitreniruočiau ir eičiau ir regresuočiau. Aš atradęs esu būtent man asmeniškai, koks man tinka tas auksinis viduriukas, tas tiksliai. Dėl to aš tave skatinu atrasti savo pačiam tą auksinį viduriuką. Kad būtent į kiek tau reikia, aš kad tave skatinu atsisakyti to minios, tipinio mąstymo, kad daugiau yra geriau. Ir skatinu tave nebūti tinginiu, kad mažiau yra geriau ir naudoti overtraining kaip pasteisinimą savo, kodėl jisai gali neiti ir šūdą maut. Aš noriu, kad tu atrastum tą auksinį viduriuką, kad tiksliai kiek tau reikia. Nei daugiau, nei mažiau. Ir tu būtum užtikrintas, tu žinotum, kad aš darau kiek reikia. Man nesvarbu, ką kas kitas pasakys.
kad aš per mažai darau, ar aš per daug darau. Aš žinau, kad aš darau užtektinai, aš žinau, kad aš darau tiek, kiek reikia. Tiek, kiek reikia man. Ir aš noriu, kad tu matytum tos rezultatus, kurių tu nori, kuriuos tu turėtum matyti. Suprask šitą, kad tas tinkamas kiekis, tas tiksliai, kiek reikia. Nei daugiau, nei mažiau, o tiek, kiek reikia, yra geriausias dalykas. Yra va tai, ko tau reikia. Šiandien smešinsiu rankas ir deltoidus, stiksim kačerkį. Kiek ir aš šiandien bankį pradėsim, būtent ranko. Ir šiandien tiesiog jaučiu, kad nesugantėlį su štanga noriu. Būti su štanga, deltoidus paskui damušim, nes fuck deltoidus. Žengina, ha? Žengina. Sėdim dabar mastom. Ar reikia antrą setą ar ne? Gal ir reikia, žinok. Gal ir reikia. Gal ir padarysim. Dabar padarom. Normaliai matus, ar gal man pavyks kažkur? Wow, negerai. Ką tik bankės darėm, dabar vis tiek darom tricepsą ir reikia apšilti vėl per naują raumenį. Nesvarbu, kad ranka kaip ir apšilus, bet mes pagrindinę bicepsą darėm. Pačiu tricepsą net neliečiam. Tai dabar per naują apšildinėjom ir šiandien jaučiu reikia irgi pakeisti pratimą, nes close grip bench pressas nebesijaučia man taip achujienai kaip anksčiau. O, dipsų čia nėra, aš tik kačialką įdėję. Todėl bandysim skull crusherius, kurių jau senai nedariau. O nedariau dėl to, nes mano alkūnės skauda darant jos. Bet turėtų jaustis tricepsas. Kodėl? Todėl, kad senai dariau šitą pratimą. Ir turėtų būti normaliai. Kaip kiberpunką, ne? Kiberpunk 2, 7. Gerai. Šneka šūda mano, viskas. Palaiko? Gerai. Ok, pradėsim skull crusheris. Pratimas, kurio aš bijau, kurio aš vengiau daug ilgą laiką. Na, bet reikia suskaupti. Labai svarbu prieš kiekvieną setą susikaupti pilnai. Suskaupti. Tavo visas fokusas turi būti ant raumens, kurį tu nori dabar hitint. Tavo visas fokusas turi būti, kad tu paimsi ir iki failure davarysi. Pilnai dasumsi šitą setą. Turi suskaupti. Nėra taip, kad ateini, man net nesuprantu žmonių, kurie ateina kačialką ir sėdi prie telefono, ir sėdi, skrolina, susirašinėja, ir paskui ateina biškį papumpuoja kažką, vėl nueina prie telefono, dar biškį gal atsigeria vandens. Tu nori apskačialinti, nu tai tu turi susikaupti, tu turi duoti pilną fokusą šitam dalykui. Tu vis tiek čia būni valandą, 2 daugiausiai.
Tai duok tą 1 valandą 2. Max, savęs, kiek gali atsiduodi tam dalykui. Ir davai mažiau pizdėlinam ir daugiau darom. Cubico do acabou, sai não sabe avançar nessa gostosa. Nu, šieks ir vieną setą. Ir tas ant pačio galo tas toksai padrošinimas. Labai prikolinas dalykas, kai darai skull crusherius, nebegali normaliai padaryti jau, nebesitėsi rankos, nebegali. Bet tricepsas kaip jisai iš tikrųjų, tu dar jauti, kad jis nėra visiškai pavargęs. Ir va tas toksai pasmokymas, toksai mini, toksai pabenčinimas, close grip bench pressas. Labai įdomu šitą tavo tą tricepsą. Ir pompas nesveikas. Tai pabandyk ir drefti. Turėtume būti geras patarimas. Ok. Ready antram setui tricepsui. Ir biškai kažkokį tokį prikolą padarysim. Šiaip nėra labai didelio skirtumo, ar tu pasimsi ir taip pasilenksi, ar tu va tai va stovėsi. Nes šiaip rankos taip ir veikia tik tai. Svarbiausia, kas tau patogiau. Šiandien jaučiu, kad priekinį dėl to nedarysiu. Jaučiu, kad užteks. Didesnį fokusą skirsim viduriui plus galai. Tai kokius per 4 setus apsisuksiu ir bus baigtos rankos. Dabar dar biškį apšilt reikia lengvai pečiam. Ir eisim paskui prie working setą. Karočią, šilimas baigtas. Judam.
de Capunga é o brabo da putaria. O DJ Marutashi é o brabo da putaria. Nu, nahui, zvanokime kažkas tai, blėt. Все, compound movementas padarytas pečiam. Dabar judam prie paprastesnio su kabeliu. Damušam. Laikas kop. Geriausias, didžiausias sekretas, ką galiu duoti pečiam, tai yra apsetai, seniai. Apsetai. PC dvigubai didesnį svorį, kada mušta pačioj pečiaus. Tikrai nepasigalėsi. Dar kas labai svarbu šitą pratimą, kad svarbu nepaversti jo nugaros pratimų. Nes tu čia bandai pečius, galinį deltą, tai nepamiršk, kad tu bandai nepūlint svorį, o į šonus kaip tik traukti, stumti nuo savęs į šonus. Svarbu nepaversti pečių pratimą, nugaros pratimą. Paskutinis pratimas deltui, damušam galinį deltą ir viso. Reikia tik prasiukas. Žinai, kad iš karto laiko nešastyt. Iš karto damušim ir presą padarysim. Kad veltui durnai nevaikščioti aplink kačelkę. Iš karto galima pasidaryti tą patį. Skirtinga raumenų grupė. Skirtingai ir veikia.
Ah.